Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent to retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netai pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams kovo 1 savaitę. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų kovo mėnesį. Bei viena žinutė jaučiams apie kovo mėnesį. Ką svarbu žinoti jaučiams? Jautukai jūsų laukia iššūkių kupinas mėnuo, bet nepamirškime, kaip ir sakiau, visą mėnesį jūs veiks retrogradinis Merkurijus ir dėl to gali kilti visokie konfliktai, nesusikalbėjimai. Tai ką reikia daryti, ypatingai artimuose santykiuose,
Jeigu artimasis jūs įžeidžia, jūs perklauskite, žiūrėk, ar tikrai turėjai tai omenyje, nes aš išgirdau tą informaciją taip ir mane tai skaudina. Dažniausiai jūs gausite atsakymą, kad oi, ką tu čia pagalvoji, aš visai net ne tai turiu omenyje, aš turiu omenyje tą ir tą, tikrai nenorėjau tavęs įskaudinti. Tokiu būdu jūs galėsite išvengti konflikto, ypatingai tų nereikalingų buitinių konfliktų, taip. Darbe taikome tą pačią strategiją, jeigu jaučiame, kad kažkas kažką tais pasakė, perklauskime, ar tikrai tai turėjo omenyje. Dabar pirmas 3 savaitės jums iškrito 5. Mes turime taurių 5, kardų 5, monetų 5. 5 pas mus yra išbandymų kortos. Išbandymų iššūkių, kuriuos praėję mes tampame stipresni, išmintingesni ir pasidarome tam tikras išvadas. Tai traukiu aš tas jūsų kortas ir matau, taurių 5, kardų 5, monetų ir galvoju, tai beliko, kad dar tik lazdų 5 iškristų ir bus visos stichijos. Tai žinokit, mėnesio patarimų jums tas lazdų 5 ir iškrito. Tai jums iškrito visų 4 stichijų 5, tai reiškia bus tikrai išbandymų pilnas mėnuo, bet jeigu jūs praeisite tuos išbandymus teisingai tas pamokas, tai turėsite puikų rezultatą. Dabar iš visų kortų sprendžiant, toks jausmas, kad išbandymai bus arba susiję su darbo vieta ir pinigais, arba bus susiję su asmeniniais santykiais, o galbūt tiek su tuo, tiek su tuo. Pirmoji savaitė ir antroji savaitė gali būti ypatingai svarbios, kadangi iškrito netgi po 2 didžiuosius arkanus. Pirmąją savaitę jums iškrito didysis arkanas magas, didysis arkanas velnias ir tas minėtas taurių 5. Taurių 5 susijęs su emocijom, vandens stichija, taip, kažkoksai tai liūdesėlis. Matome 2 išverstas puodynės, 3 pilnas, moteris fokusuojasi į išverstas. Tai yra kažkokios tai gyvenimo situacijos pirmąją savaitę, tiesiog fokusuos jūsų dėmesį į negatyvę situacijos pusę, vietoj to, kad fokusuotumėtės į tą pozityvą, į tai, ką turite, tiesiog dėkotumėte visatai ir Dievui už tai, ką turite. Taip ne, jums norėsis fokusuotis būtent, o kodėl aš to neturiu, o kaip čia taip nutiko, o kodėl mes taip elgiamės vienas su kitu. O magas tai yra komunikacijos korta. Kadangi jinai iškrito šalia velnio kortos, tai magas gali šiuo atveju rodyti manipuliacijas, toksiškumą. Velnio korta taipogi gali rodyti toksiškumą, toksiškus santykius, ypatingai kadangi čia jums iškrito 5 susijęs su jausmais, emocijom, taip, kas mus paveikia emociškai giliai, būtent asmeniniai santykiai, šeimos santykiai ar manipuliacija iš antrosios pusės. Ar kažkokios manipuliacijos iš tėvų, kažkoksai tai toksiškumas. Gali būti, kad tas žmogus, verčia jūs daryk taip ir taip. Galbūt negražiai su jumis elgiasi, jau jūs, pavyzdžiui, nejaučiate, kad tas žmogus peržengia jūsų asmeninės ribas. Taip, kiekvienas mes turime tas ribas, kurių artimasis negali peržengti. Ir šiuo atveju gali būti, kad tos visos ribos bus peržengtos. Velnias rodo visas pagundas, tai yra meilės trikampiai, alkoholis, narkotikai, kažko tais padauginta gali būti, pasakytos kažkokios tai paslaptis, kažkas išsakyta, kas nuliūdins. Galbūt apsvaigęs žmogus kažką jums pasakys taip, ko anksčiau, blaiviu protu galvojo nesakyt, o apsvaigusiu nusprendė, kad atėjo laikas pasakyti. Kažkokia situacija susijusi su komunikacija, su toksiškumu bus pas jūs pirmąją savaitę. Jeigu ne su asmeniniais santykiais, ne su šeimos santykiais, tai velnias pas mus rodo visas valstybinės institucijas ir finansinės institucijas. Tai galbūt turėsite kažkokių tais komunikacijos popierinių reikalų su valstybinėmis institucijomis ir tie reikalai jūsų nedžiugins. Pavyzdžiui, VMI jums sako, kad jūs dar nepateikėt kažkokių tais popierių, dokumentų, išrašų, taip, ir mago korta būtent susijusi su ta rašytinė, sakytinė komunikacija, dėl to jums reikia
na, taip sakant, tą vargo vakarienę, paruošti visus popierius, iškapstyti visą informaciją, taip, na ir kažkaip jūs liūdina būtent tas įvykis, taip, kad jums reikia leisti tam laiko. Antrąją savaitę jums iškrenta kardų penketas. Kardų penketas jau pas mus rodo konfliktus, nuomonių išsiskyrimą. Ir prie to paties pasižiūrėkite netgi iliustracijos, kaip iškrito. Mes čia matome imperatorių didįjį arkaną ir mes matome Saulę didįjį arkaną. Pasižiūrėkite, jie yra nusisukę viens nuo kito, abu delne kažką tais laiko, taip, bet yra visiškai viens nuo kito nusisukę, vėlgi tokia konfliktiška korta. Imperatorius valdomas avino zodiako ženklo rodo užsispyrimą, kad šitas imperatorius, dažniausiai tai yra vyrukas, yra labai užsispyręs ir kad jį perkalbėti, na tai beveik yra misija neįmanoma. Dėl to gali kilti konfliktas ir tas imperatorius gali būti tiek tėtis, tiek senelis, tiek jūsų antroji pusė, tiek jūsų darbdavys, kadangi imperatorius dažniausiai yra žmogus su statusu, kažko tais pasiekęs arba turintis kažkokį tais aukštą postą. Vėlgi gali būti žmogus dirbantis kažkokioje tai valstybinėje institucijoje, kurios turite klausyti, taip, ir jūs jaučiate tos institucijos spaudimą tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę. Tai antrąją savaitę gali būti vėlgi kažkoksai tais kivirčas, nesutarimas, argumentai, pykčiai susiję būtent su tuo imperatoriumi, bet galiausiai jums iškrenta Saulės korta, o Saulė rodo pas mus pozityvumą, džiaugsmą. Aršus ginčas kažkaip privers tą imperatorių atsikvošėti ir pagaliau galbūt prieisite kažkokio tais rezultato, na, arba jūs bent jau džiaugsitės, kad pagaliau išsakėte viską, ką norėjote, kad ir gal nelabai maloni situacija, na, bet kažkokiu būdu jums palengvėja, kadangi Saulė yra didžiulis pozityvumas, pati pozityviausia korta, nesvarbu kokia gyvenimo sritis, bet tai yra džiaugsmas, tai yra laimėjimas, tai yra geri finansai. Saulė taipogi reprezentuoja vaikus, o imperatorius reprezentuoja, na, tėvą, tėvišką figūrą. Tai galbūt antrąją savaitę konfliktas bus būtent tarp vaiko ir tėvo. Nesvarbu, kurį vaidmenį atliekate jūs, bet gali būti būtent tėvo ir vaiko konfliktas, ginčas, nuomonių išsiskyrimas. Trečiąją savaitę pas jūs vėlgi priešprieša. Taip, mes turėjome antrąją savaitę argumentus ir džiaugsmingą kortą, trečiąją savaitę pas jūs ta pati priešprieša. Tai yra dvi kortos, kurios rodo jausmus, motinystę, rūpestį, šiltus asmeninius santykius. Ir prie to paties iškrenta monetų penketas, kuris rodo 3 tipų krizes. Tai yra finansinis nepriteklius, na, sakykime, per daug paišlaidavote ir jaučiate, kad finansiškai situacija prastoka. Tai gali būti sveikata prasta taipogi, kadangi monetos valdo finansus ir kitas svarbes pagrindinės gyvenimo vertybės. Tai arba bloga finansinė situacija, arba prasta sveikata, arba toks dvasinis skurdumas, kai nejaučiate tikslo, kodėl gyvenate, tos gilesnės gyvenimo prasmės toks jausmas nebeliko. Ir tas jausmas gali ateiti būtent po tų pirmų 2 savaičių, po tų kažkokių tais atsiverimų, netikėtų tai paslapčių, taip, kurias sužinojote, galbūt pagaliau sužinojote, ką tas žmogus iš tikrųjų apie jūs mano, kažkokie tais konfliktai ir gali ateiti tas dvasinis skurdumas. Tai kaip visos šitos 3 kortos kartu gali susižaisti? Visų pirma, tai imperatorienė yra moteriška figūra, kuri gali rūpintis jumis. Tai pavyzdžiui, jeigu trečiąją savaitę jaučiate, kad prasta sveikata,
Tai jūs gali pradžiuginti kažkokia tais moteris, ar tai jūsų antroji pusė, ar tai jūsų mama, ar tai jūsų draugė, sesė, kuri jumis pasirūpins, taip padės kažkaip tais jum praeiti per tą ligos etapą, taip. Dažniausiai, kai ateina liga, tai ir mūsų nuotaika labai suprastėja. Tai va ta moteris gali kažkaip praskaidrinti jūsų nuotaiką, išvirti jums arbatos, pagaminti maisto, paduoti jums reikiamų vaistų. Na ir dar išklausyti jūsų pergyvenimų, taip. Iš kitos pusės tai gali būti, kad šitos dvi kortos reprezentuoja būtent asmeninius santykius, moteriškąją pusę santykių, jausmus, meilę ir kad atėjo krizė būtent asmeniniuose santykiuose, kad nebeliko to susikurto santykių paveikslo. Pavyzdžiui, kūrėte su tuo žmogumi kažkokius tai santykius, taip atrodė, kad tai bus jūsų gyvenimo tikslas, kad jūs sieksite kartu su tuo žmogumi kažko tais daugiau, eisite per visus gyvenimo išbandymus ir suprantate, kad tai ne tas žmogus. Ir jums tas asmeninių santykių paveikslas subirėjo ir jūs nesuprantate, tai ar man apskritai reikia tų asmeninių santykių, koks tikslas tų asmeninių santykių. Ar kiti santykiai bus geresni, ar tik tokio partnerio aš esu verta, tokie klausimai gali pas jūs atkeliauti. Na ir paskutinėje savaitėje jums iškrito svarbus didysis arkanas teismas ir šita korta labai retai reprezentuoja teismą. Šita korta dažniausiai reprezentuoja didįjį teismą, karmą, tam tikrus dalykus gyvenime, kurie jau yra suplanuoti prieš jums gimus, taip, tam tikrus dalykus mes keičiame, koreguojame, bet čia toks jausmas dalykas, kuris anksčiau ir vėliau turėjo nutikti. Taipogi šita korta gali atvaizduoti, kad jūs atsikeliat vieną dieną ir jūsų vertybės visiškai persirikiavo kita eilės tvarka, negu buvo iki tol. Tai yra vidinė transformacija, jūsų vidaus transformacija. Ir gali būti, kad ta transformacija jai tikrai padarė įtakos pirmos 3 savaitės, tie įvykiai, tie konfliktai, tie nesutarimai, kurie galėjo būti su kitais žmonėmis. Taip, ir kad jūs tiesiog permastysite galbūt santykius, galbūt permastysite karjeros temą, galbūt kitaip žiūrėsite į finansus, pinigus, taip, ar ateitį, tikslus kažkokius, tai kuriuos turėjote. Prie to paties jums iškrenta monetų 7, o monetų 7 dažnai yra toksai etapas, kai norisi apsvarstyti esamą situaciją. Tai toks jausmas, kad jūs apsvarstysite, padarysite tokią refleksiją, pažiūrėsite į tam tikras situacijas iš šalies, iš šono ir suprasite, kad kažkas tai jūsų viduje transformavosi, pasikeitė, taip. Prie to paties jums iškrenta monetų karalius. Jeigu esate vyrukas, tai greičiausiai tai būsite jūs, kadangi šitas karalius yra žemės stichijos, tai gali būti būtent jautis, mergelė arba ožiaragis. Jeigu esate moteris, šalia savęs galite turėti būtent žemės stichijos vyruką. Ir tas vyrukas gali būti tiek jūsų tėtis, tiek jūsų brolis, senelis, darbdavys. Dažnai monetų karalius rodo darbdavius, būtent vyrus, kurie atsakingi už jūsų finansinę situaciją, kas mums duoda pinigų, kas rūpinasi mūsų finansais, taip, arba žmogus dirbantis finansų srityje irgi gali būti. Pavyzdžiui, jeigu iki to laiko investavote kažkur tais, taip, ar kažkur tais taupėte pinigus, tai monetų 7 gali rodyti, kad gausite tos pirmuosius vaisius ir, pavyzdžiui, žmogus, kuris jums padeda tvarkytis jūsų finansus, paskutinėje savaitę gali atnešti žinią, kad kažkokios tai transformacijos įvyko būtent su jūsų investavimu, kažkokie tai stiprus pokyčiai, taip, susiję su investavimu, taupimu, pasyviomis pajamomis, taip. Arba nukeliausite, pavyzdžiui, pas finansų konsultantą
su kuriuo kartu jūs apsvarstysite savo finansus, finansų valdymą ir jo įžvalgos, pavyzdžiui, privers visiškai pakeisti požiūrį į finansus, į jų valdymą. Jūs gali atsiverti kažkokia tais nauja, netikėta informacija, kurios jūs iki to laiko nesuvokėte, taip? Arba apskritai gali įvykti kažkokie tais svarbus finansiniai įvykiai paskutinėje savaitę, bet jie jau bus, nulemti aukštesnių jėgų, taip, kad ar pas jūs atkeliaus kažkokie pinigai, reiškia visata norėjo, kad jie pas jūs atkeliautų. Kažkokios tai žinios su paaukštinimais, pavyzdžiui, su bonusais, papildomom pajamom, dovanom piniginiam, gali būti visokie tokie dalykai. O jeigu šitas vyrukas yra jūsų antroji pusė, tai taipogi gali būti būtent, kad jums reikės apmąstyti finansinius reikalus susijusius su jūsų antraja pusė, taip. Galbūt požiūris apsivers aukštyn kojom, galbūt suprasite, kad, pavyzdžiui, jūs daugiau dedate į krepšelį, o ta antroji pusė visiškai nieko nededa, o galbūt jūs visiškai neprisidedate, o galbūt jūs turite kažkokį šeimos verslą ir reikia pamastyti, ar tikrai tas verslas jums neša naudos, ar apskritai jums reikia su tuo žmogumi dėti pinigus į bendrą pintinę, galbūt jisai yra nepatikimas, galbūt kažką tokio svarbaus, šokiruojančio sužinosite apie jį pirmas 3 savaitės ir tai privers jūs pakeisti požiūrį į šeimos finansus, šeimos biudžetą, verslą kartu su tuo žmogumi, o galbūt tiesiog transformuosis jūsų požiūris į darbą, vadovą, darbdavius, kaip apskritai reikia elgtis darbe ir kiek jėgų reikia atiduoti darbo vietoje. Tai gali būti visokių tokių temų, bet arba pas jūs paskutinę savaitę ateis labai svarbi žinia, arba kažkas privers transformuotis jums iš vidaus jūsų vertybėms, taip, arba kažkoksai tai svarbus finansinis įvykis, kuris turėjo anksčiau ar vėliau įvykti. Jeigu iki to laiko investavote, taupėte, turėjote kažkokias tai pasyvias pajamas, tai galite sulaukti dar geresnio rezultato būtent paskutinę savaitę. Bet jeigu viso to nedarėte, tai situacija tuomet bus susijusi su tais kitais mano jau išvardintais variantais. Ir kaip ir jau sakiau, jums iškrito lazdų 5 mėnesio korta, mėnesio patarimas. Tai yra konkurencijos korta. Jeigu neturite su kuo konkuruoti, tai yra būtent nuomonių išsiskyrimo korta, kai labai sunku su kitais žmonėmis prieiti kažkokio tais bendro kompromiso. O jeigu su visais galite rasti kompromisą, tai reiškia, greičiausiai su pačiu savimi bus sunku rasti kompromisą, tai yra plėšimasis iš vidaus. Kai jūs nesuprantate, kur eiti toliau, kai jūs nesuprantate, kokiomis vertybėmis reikia vadovautis, ką reikia daryti. Toks nežinau, kur toliau žengti žingsnį, taip, esu plėšomas iš vidaus, kas bus toliau mano gyvenime, ką reikia daryti. Pagal šią kortą labai svarbu atsiskirti ir išsigryninti savo tikrasias vertybės. Būtent ta paskutinioji korta, taip, 4 savaitę, tai yra teismo korta, tos vidinės transformacijos, vertybiniai pokyčiai. Tai ir pagal šią kortą tas pats patarimas, kad jūs turite išsigryninti savo vertybės ir tik tokiu būdu jūs atgausite tą vidinę ramybę ir praeisite tą krizinę situaciją. Kai žinosite savo vertybės ir savo gyvenimo tikslą, jums bus iškart žymiai lengviau eiti į priekį ir jūs žinosite, dėl ko jūs tai darote, ką jūs atstovaujate, kaip jums reikia elgtis. Ir prie to paties jūsų mėnulio žinutė, jei paprašyčiau išvardinti mylimiausius žmonės pasaulyje, kelintoj vietoj paminėtum save. Būtent meilė savo, vertybių išsigryninimas, taip, kad meilė savo yra didžiulė vertybė ir kad neverta kentėti to pirmosios savaitės toksiškumo, kad atėjo laikas pasakyti ne, jau yra peržengtos visos ribos,
Kad galbūt visos tos situacijos privers jūs kitaip pažvelgti į save, ko jūs esate verti, kiek jūs daug praėjote, kiek jūs daug sugebate, galite. Tie kovo mėnesio iššūkiai nebus perniek, o tikrai jūs paauksite kaip žmogus, jūsų sąmoningumas greičiausiai irgi paaugs. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės kovo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Mes su jumis pasimatysime kitose prognozėse. Ate, ate.